Sveiki visi 15 min žiūrovai, su jumis pagaliau laida muzikos salė ekrane sveikinasi iš gražiausios, tikrai gražiausios studijos, garso įrašų studijos Lietuvoje. Mes judame į priekį, karantino sąlygos šiek tiek atlengvėjo, tai mes persikrausime jau ir į naują erdvę, kas yra man labai labai malonu. Aš dar pamiršau paminėti, kad su jumis sveikinasi muzikos salė ekrane vedėjas Loranas Vaitkus. Ir, kas svarbiausia, šalia manęs, greta šalia manęs, sėdi Free Finger. Sveiki. Yeah. Sveiki, ačiū. Labai faina matyti jūs visus gyvai. Labai faina matyti gyvai. Irgi taip sėdėti, nes mes turėjom šitą laidą kažkaip filmavom jau mėnesį laiko ir kažkaip vis iš studijos tuo internetu kalbėdom, tai visiškai ne tai. Aš labai džiaugiuosi, kad tu atėjai ir man labai labai malonu, kad mes čia šnekučiuosimės dabar. Žiūrėk, pradėkim nuo pradžių laida apie muziką. Mes čia joje visada šnekėsim tik tai apie muziką. Kaip tu apskritai dabar gyvuoji? Kaip šitas toks etapas keistas, tie keli mėnesiai pakitusios veiklos, sakykime, vis tiek kažkiek pasikeitė tavo planai? Jeigu kalbėt apie muziką, tai prieš kokį mėnesį nebūtume kalbėję apie muziką, nes tos muzikos labai mažai buvo. Aha. O dabar vėl viskas atsigavo, vėl jaučiu kažkokį tai pulsuojančią srovę per save, vėl pirštai niešti. Ir iš tikrųjų karantino metu labai daug produsavau ir sėdėjau daugiau prie techninių dalykų, nes tai toks geeky, kažkoks toks moksliukiškas būdas toliau tobulėti, bet to įkvėpimo neturint ir negalint, nesugebant rašyti ten dainų, tai iš niekur, neturint tų kažkokių tai naujų potyrių, kurių buvo sumažę, tai daugiau grojau gitarą, produsavau, o dabar vėl daugiau sėdžiu, bandau rašyti tekstus, dirbu su kitais atlikėjais ir bandau jiems rašyti muziką ir tada man va, tas va, įsivažiavimas į ritmą, jis dabar jau ir atsitinka. Ir šiandien va, iki mūsų pokalbio kažką du gabalus taip va, du gabalus, taip va, pagrindą padėjo. Yeah. Nu, fantastika. O žiūrėk, prakalbai apie tą gykinimą, aš vis pastebiu tavo tos gykinimus diginti seną lietuvišką muziką, mes net muzikos salį kalbėjom apie tai, kad turi tokį pomėgį, ne? Tai gal truputį papasako, kaip sekasi tau, vadinkim, diginti ir kapstytis po senoviškos, senesnės muzikos lobynus. Mano tikslas, ieškant šitos muzikos senos, tikslas yra, daug tikslų iš tikrųjų. Vienas yra pažinti lietuviškos muzikos tą pagrindą, kažkokią šaknis, iš kur ateina tas garsas, kurį mes dabar turim, ar jisai visiškai susiformavo vakume, ar viskas buvo nutraukta ir tada staiga atsirado vėl kažkoks naujas pop garsas, nes aš tokią teoriją turiu, kad lietuviška pop muzika iš tikrųjų ir niekada neegzistavo, jinai vat, buvo tokia kaip kažkokia bala ir jie visi ten pylė viską ir va dabar mes realiai bandom, žinai, kurti jau kažkokią savo muziką, bet vat, man padeda įsigilinti į tai, kas buvo prieš tai sukurta, lietuvių kalbą, į tekstus, į balsus ir sekasi visai neblogai. Džiaugiuosi, kad yra tokia platforma kaip Pakartot LT, kur aš galiu ten ieškoti tos senos muzikos, laikinti ją. Norėčiau parodyti jos žmonėms, norėčiau pagroti daugiau lietuviškų DJ setų. Mhm. Nu ir va, ir mano estrada apskritai labai pradėjo liesti, jau kurį laiką lietė, bet jau dabar dar labiau pradėjo liesti ir mano paties kūrybą, nes man kažkokia ten tokia ypatinga romantika. Ten yra romantikos, kurios va, tik lietuviškų liūdesių, tokių liūdesio muziką galima pasiekti. O tu taip pat pastebėjau paskutiniu metu kažkaip labai gilinės ir į pačią lietuvių kalbą. Tu vis ieškai įdomių, žinai, tavo socialuose, aš galiu pamatyti įdomių žodžių, sąskambių ir taip toliau. Kaip šitas irgi sekasi. Bet tu karantiną paskyrė gykinimui tokiam, bet labai sveikam ir ne tai, kad gykinimui, negalima sakyti gykinimui, researchui, tai yra, žinai, tyrinėjimui. Tai yra tyrinėjimas lietuvių kalbos ir, žinai, senesnės estrados tyrinėjimas. Tai kaip su kalba sekasi? Man, tipo, iš tikrųjų vienas gražiausių dalykų, ką man yra pasakę žmonės, ir ne vienas žmogus yra šitą pasakęs, kad mano santykis su lietuvių kalba tekstuose yra labai įdomus, labai inovatyvus. Taip. Aš negaliu prisimti tų laurų dėl to, kad kalba kiekvienam yra kažkokia tai
jo paties konstruktas, jo paties kažkoks dalykas, kurį jisai naudoja, kaip jis nori, bet muzikoje vis tiek tu naudojasi kažkokiam taisykliam, kažkokiais modeliais ir įstatai tuos modelius, nu, ką turi, kokį žodyną turi. Tai mano tikslas yra plėsti tą žodyną. Aš, aišku, labai mažai darau, kad jį plėščiau, iš tikrųjų mažai lietuviškos literatūros skaitau, lietuvių kalba tekstų mažai skaitau, bet tie naujadarai visokie ir kalbos visokie džiaugsmai, tokie kažkokie detalės, man jos labai patinka įdėti į tekstą ir ypač vat, dabar šiek tiek daugiau repo rašant, repo tekstų, tas žodžių žaismas, ritmika, tas kadencija teksto žodžių ilgiai visokie labai įdomus dalykas, tik aš jo neanalizuoju per daug, aš tiesiog jį išjaučiu. Mhm. Man atrodo, vienas man tokių geriausių pavyzdžių lietuvių kalboj, kaip kalbą galima išlaužyti, yra vis tiek Žygimantas Kudirka, a.k.a. MC Mesijus. Jo santykis su kalba yra labai, labai, labai aukštai ir jisai tą kalbą jau realiai su ją kaip žaidimą turi. Mano tikslas nėra žaisti su ta kalba, bet vis tiek padaryti taip, kad jinai skambėtų įdomiai, inovatyviai, kitaip. Ja. Ir tau tai sekasi, man atrodo, nes aš tiek praeitą laidą Vaidas Baumila išskyrė šitą labai savybę, kaip tu sugebi paversti lietuvių kalbą tokią patrauklę, žinai, ir neišdarkydamas jos, bet pateikti labai skambiai ir patraukliai. Taip pat ir Justė Stanickaitė jau pabrėžė šitą, tai čia man buvo, sakau, dar vienas indikatorius, būtinai greičiau pakvies tave čia į studiją pasišnekučiuoti, kaip tau sekasi. Ir šnekant apie tą kalbos džiaugsmą, šventoj ramybėj irgi, čia turbūt gal net grįžtų apie dyginimą, šventoj ramybėj ten buvo tas tyliai, tyliai toks motyvėlis, tai čia irgi kažkoks atrastas, išdygintas tavo lobis, ar ne, kurį tu... Jo, dabar iš tikrųjų, kadangi negyvenau tuo metu, kai dainavo ten Šiukaitė ar Kopų balsai, bet gyvenau tuo metu, kai dainavo Mango ir Atlanta ir Bavarija, tai iš tikrųjų daugiausiai įtakos man ir padarius yra ta lietuviška muzika. Tai tas... Tai tu daugiau į ją ir dabar giliniesi, į tą laikotarpį. Jo. Nu, jo, taip galima pasakyti. Iš tikrųjų, tai maišosi detalės, kurias aš naudoju iš estradinės muzikos, detalės, kurias aš naudoju iš 90-ųjų, 2000-ųjų muzikos, ir jau kurios yra visiškai mano. Tai ir aš tą dalyką visiškai maišau į tokį gana tokį teku skysti ir tada iš jo kažką tai lėjau. Bet, grinai, lietuviška muzika, pop muzika, kai jinai pradėjo formuotis 90-ųjų, atgavus nepriklausomybę, iki 2000-aisiais, kai atsidarė vartai ir visi pradėjo žiauri kopijuot vakarus, boy bandus daryt, žinai, panas pradėjo dainuot ir vat, man tam yra labai įdomu. Skambėt panašiai, jo. Tenai, visiškai panašiai skambėt. Jos panašiai, bet žinai, yra tas angliškas pasakymas Uncanny Valley, kur labai panašiai, bet kažkas, tu supranti, kad kažkas netaip yra. Trūksta kažko, jo. Tai tas įdomus dalykas, jo, aš irgi, man pop muzika realiai yra, aš visą gyvenimą pop muzikos klausiau, tik to nenorėjau pripažinti, dabar pagaliau tai jau pripažįstu savo, kad mane... Nesigėdėjai. Jo, nesigėdėjai visiškai. Tai Atlanta, ar Iva, ar Mango, man yra... aš tokių dabar gerų gabalų atrandu. Fainai. Žiūrėk, kaip apskritai, kaip tu gyveni dar kalbant šiuo laikotarpiu apie koncertus, žinai, ar vis tiek tas atslūgo, buvo jų priplanuota, ar buvo tau, kad kažkas atsišaukė? Buvo, mes buvom ką tik pakoncertavę, pasidarę gyvus koncertus, vadinasi Free Finger Special, kur aš pirmą kartą grojau su grupe, mes buvom iš viso šešiese. Su back vokalistėm. Buvo labai įdomi patirtis, labai gera patirtis, kurią norėjau tobulinti ir važiuoti toliau. Ir tada įvyko karantinas, mes buvom pagroję tik tai du koncertus Vilniuje, bet labai norėjosi aplankyti Kauną, bet nespėjom to padaryti. Dabar jau atsileidus, mes planuojamės toliau koncertus su ta programa special, bus ir komandos papildymų šiokių tokių ir kūrinių naujų atsirado, tai aš labai noriu tą programą, tą muziką atnešti į daugiau miestų ir va dabar mes ant to iš tikrųjų ir na, dabar ir daug darote, ar ne, šitam klausimu. Ką dar pastebėjau, man labai įdomu,
kad vienu metu tu kažkaip nemažai įrašinėjai su kitais atlikėjais, dabar pasirodo labiau soliniai tavo kūriniai. Mm. Ar čia, kaip tau tai gaunasi, čia apgalvota, ar žinai, ar netyčia, ar planuoji, neplanuoji tokius dalykus, ar pavyzdžiui, yra suplanuotas, kad kitą kūrinį turėčiau jau su kažkuo kartu įrašyti, norėčiau. Ar... Gal kartais turėtų būti daugiau sekos. Viskas yra planuojama tokiam makro lygmenį. Maždaug aš dirbu link albumo, aš kažką rašau ir va, po truputėlį atskleidžiu, kas va čia, koks mano čia laikotarpis ir va tos savo gabalus. Bet gaunasi, kad ar kažkoks senas gabalas su kitu atlikėju, kuriam klipą pagaliau nufilmavom ir kuris buvo geras gabalas, bet dabar va jau verta jį išleisti. Ar tiesiog jisai atsitinka kolaboracija kažkokia. Aš dabar pastaruoju metu mažiau su kitais žmonėm kolaboruoju, todėl tiesiog, kad pasilgau prie savo muzikos įdėt. Ir jo, buvo laikotarpis, kai atrodė, kad galiu viską ir su visais, bet tada šiek tiek išsitaškiau, man atrodo, ir gal pamečiau, ką aš noriu daryti. Gal nepamečiau, nepamečiau, bet jo, pasilgau, man tai dar labiau iš tikrųjų įkvėpė, o, prie savo muzikos atsėsti, dabar, žinai, viską čia sumest, bet... Tai yra balansas būt vienam ir su kažkuo dalintis tą muziką ir dirbt kartu su kitu žmogum yra, nu, įdomus labai procesas, kitų netgi įgūdžių reikalaujantis. Mhm. Dabar vat, buvom su Viperiu ir Angelou kūrybiniai stovykloj, kur rašėm Angelou albumą. Visi trys. Čia yra gera naujiena žiūrovams, žinojo. žiauri didžiuojasi, labai bus fainas albumas. Vat, žinai, trys žmonės sėdi kambariai ir jų visų trijų nuomonės realiai yra vienodos. Turiu omeny lygia vertės. Aha. Ir kaip tada, jeigu viskas gerai, tai viskas gerai, bet jeigu visi turi trys skirtingas nuomonės, ką tada daryti? Kaip atras kompromisą. Ir va, aš netikiu kompromisais, man atrodo, kad kompromisai nuveda į vidutiniškumą, kurio aš labai nemėgstu, bet galima išmokti pasileisti šiek tiek į kito žmogaus vedamą kažkokią tai kryptį ir pritarti jam. Kuo daugiau kolaboruoji, tuo daugiau mokaisi šito. Bet jūsų atveju, kaip sakai, jūs sutampat labai. Čia irgi didelis džiaugsmas, didelis laimėjimas, kad susėda trys, žinai, ir sutampa kryptis ir vizija. Ne? Jo, mūsų su Viper iš tikrųjų seniai vizijos vis persipina arba eina panašiai ir labai panašus, žinai, patirtis ir panašiai muzikinis išsilavinimas. Ir Angelou yra realiai tai, kas apjungia mus, nes jai jinai ir gali būti romantiška, ir švelni, bet gali būti to pačiu labai stipri ir arši, ir kažkaip tai vat, pavyko šitą komandą, gera komanda buvo. Gerai susidirba, geras. O gerai, šnekėjom dabar truputį, kad dirbi labiau solo, tai... Kaip ir muzikos salėje, sėdėdami šnekėjomės apie tai, kad albumas yra tavo aukščiausias atlikėjo, žinai, taškas, tai tu judi, aš kaip suprantu, link to albumo dabar? Jo, aš judu link albumo. Ir bus solinis albumo? Ta prasme, kad tu vienas įrašinėsi, ar bus fitų, pavyzdžiui? Ar dar per anksti? Ne, bus, tik kadangi jis labiau, jo, šitas albumas labiau introspektyvus, bus, jis labiau... Retrospektyvus? Introspektyvus. Jis apie mane ir apie mano kažkokius, tai... nežinau, paieškas apie... Jis iš tikrųjų yra apie apie sceną ir apie performatyvumą. Jis yra realiai apie atlikėją. Jis toks į save žiūrėjimas kaip jo iš šono. Ir man įdomu tos dalykus tyrinėti ir vat, aš gal labiausiai susijungiu su tai žmonėm mintimis ir muzikoje susijungiu su tai žmonėm, kurie pajauti yra kažką tokio ir, bet jis labai tavo tyrimo objektas yra, ar ne, atlikėjas, performeris. Ja, ir tu apie tai rašai visą albumą, ar ne? Taip. Performeris, performeris... Atlikėjas. Jo, atlikėjas kaip atlikėjas. Atlikėjas lietuviškoj scenoj, atlikėjas mažoj scenoj. Tai žinome, daug aspektų randu, kuri kiekvienas aspektas vertas dainos. Ir jo, jis įkvėptas šitas albumas labiausiai hip-hopo, šiek tiek kažkokių laužito hip-hopo. Man įdomu paimti ten, kad ir tą patį trap muzikos žanrą ir jį laužyti ir savaip darytis. Bet jo, aš labai laukiu, jisai dabar aš labai esu
užsidegęs jį padaryt. Aha. Bet kažkaip aš vis jo nesugybu. Dar nesugybu pabaigti. Ja. O tai užsibrėžęs turi datą, ar ne? Esu, buvau jau užsibrėžęs, bet kelias datas. Taip pat, ja. Gerai, o man dar įdomu, ar per tėtis apdovanojimus buvo toksai incidentas, kai atsiminėjo keistai atrodantis Viperis ir keistai atrodantis Frifinga apdovanojimus. Uncanny Valley, žinai, toks kur panašus, taip, bet ne iki galo. Tai čia susijęs su tavo dabartiniu albumu irgi kažkaip, va, žiūrėk, tai yra kažkoks pažiūrėti į save iš šono, tai tarsi pasižiūrėti į save. Man labai patinka. Jo, iš tikrųjų, tai yra su to susijęs ir aš esu prisigalvojęs labai daug dalykų, kas iš tikrųjų apjungtų tą albumą ir kad tai nebūtų, tai nėra, realiai, visiems reikia suprasti, kad atlikėjas nebėra vien tik tai jo muzika, tai yra tiek daug dalykų, tai yra ir jo apranga, ir jo koncertai, ir jo pasireiškimai per socialinę mediją ir taip toliau, ir jo meršas išleidžiamas. Taip. Tai visuose šituose dalykuose aš noriu vis daugiau kišt rankų, man vis įdomiau, ir ne tik man, bet ir mano komandai. Žinai, mes kažkada, kai pradėjom, kaip tik tai dar nebuvo atsiradęs Pick Up Line, mes pasakėm savo, kad mes darysim tik tada, jeigu darysim kitaip negu visi. Bet ne todėl, kad būt kažkokiems išskirtimis, bet todėl, kad aš jaučiu, kad to reikia. Aš jaučiu, kad reikia papušinti, reikia padaryti daugiau ir kitaip, kad įdomiau visiems būtų. Man įdomiau, tada klausytojų įdomiau. Taip. Tai visi tokie bairiai, jie, žinai, jie gana spontaniškai, natūraliai gaunasi. Bet labai geras. Bet jie, jo, jie patruputėlį stato mums patiems pasitikėjimą, ką mes galim toliau daryti. Taip. Bet tai, aš kaip suprantu, tas dar juokelis su netikru Frifinga ir Viperiu yra susijęs ir su videoklipu. Tu kažkaip ieškojai žmonių, ar ne, kas panašus į tave, ar ne? Kad tu viską žinai. Nu, stengiuosi pasiruošti. Jo. Mes karantino pirmą dieną, mes šeštadienį paskelbė karantiną, mes dar galvojom, kad gal kaip nors pavyks pirmadienį nufilmuoti tą klipą. Aha. Bet mes jį turėjom filmuoti su masuotė, šitų Frifingų masuotė. Gerai. Ir teko atšaukti, teko nukelti jį. Bet jis yra tiesiog nukeltas. Jis yra nukeltas, jo. Ten čia žiauri jėga, nes aš pats sugalvojau scenarijų tam klipui ir mes jį dabar ateinančiu metu kažkada ir nufilmuosim. Ir gabalas iš to albumo, jo. Supratom. Albumas, kaip suprantu, tai tikrai vėlgi sieksi tokio pat konceptualumo, nes Pick Up Line tai man buvo labai darnus. Tai tu taip pat ar nevažiuosi nuo pradžios iki pabaigos viena vintisa graži istorija, nebus jokių ten, kur su, žinai, Stengsiu, žinai, sunku, nesirašo dainos viena po kitos, pagal tas, kuri ir bus albume, labai dažnai tu turi puzlę, tada ją pradėti dėlioti po to. Tai buvo ir su Pick Up Line. Iš tikrųjų, man atrodo, daug žmonių mano, kad tai yra tiesiog nuosekliai istorija. Tai yra nuosekliai istorija, bet jinai buvo sudėta gale. Taip. Tai nebuvo planas nuo pat pradžios. Mm-hmm. Tai aš tuo džiaugiuosi, kad pavyksta. Ir jo albumas man yra aukščiausia meno forma, aukščiausia muzikanto išleidžiama kažkokia forma. Ai, gal dar aukščiau yra tik tai muzikinis filmas, kas yra kaip su albumas. Albumu. Jo, su albumu. Tipo, kaip man yra per šnekėjom. Jo, mes kalbėjom, tu sakėjai, kad Daft Punk Discovery yra kažkada įsitė, tai ir aš tam visiškai pritariu. Kai tu turi albumą ir dar jį visą nufilmuoji filmo, tai čia fantastika. Bet kadangi šiuo metu suprantu, kad nes muzika šiaip yra labai vizualus dalykas ir mano muzika irgi aš noriu, kad būtų labai vizualus dalykas, aš vis daugiau dedu dabar garsų ir atmosferų, kurios praplečia tavo mąstymą, turiu omeny vizualinį mąstymą. Bet filmuoti yra taip prabanga, tokia didelė prabanga, tokia milžiniška prabanga, jeigu palyginus, kad tau muzikai kurti reikia kompų ir ausinių, o klipui sukurti, nu gerai, žmonės sako, kad užtenka telefonų. Realiai, jo, reikia geros idėjos, kad tada gali padaryti viską su telefonu. Ir Šventa ramybė, pavyzdžiui, buvo klipas, kuriam nereikėjo daug resursų, mes jį nusifilmavom gana paprastai, bet jo idėja buvo pakankamai tokia tiesi ir aiški. Bet filmuoti filmą, pavyzdžiui. Ne, tai čia milžiniški biudžetai, milžiniški kaštai. Jo. Ir aš žiauriai norėčiau, kad pasiekti tą tašką, bet jo, patruputį iki to. Prašnekom apie video dalį, galim pakalbėti, man labai patiko Manęs daugiau
vaizdo klipas. Čia jau yra truputį į tą pusę, apie ką tu ir kalbėjai, ar ne? Yeah. Kūrinį taip, taip gerai nuspalvinti video, video yeah. medžiaga, nes tai tobulai, man labai tobulai susižaidė. Kaip ir labai geras, nežinau, ten sugalvotas personažas, kas tai papasakok truputį, iš vis kaip kilo idėja. Kodėl būtent tokį filmuoti? Kodėl tu taip atrodėjai, ta prasme, tavo buvo kitokia ir šukuosina, buvo kitokie akiniai, viskas atrodė kitaip. Jo. Klipą režisavo Mia Kembrė. Jinai dabar mokosi Akadėje, yra jauna režisierė, čia buvo jos pirmas muzikinis klipas, bet jos komanda yra žiauriai gera, nes filmavo toks Nikolas Verseckas, irgi jos grupiokas, ir jie visi jauni kūrėjai. Mia labai labai pajautė tą gabalą, kuris iš tikrųjų sėdėjo mano tokių ai, parašiau gabalą dėžutį. Aha, aha. Ir tik kai ji pajautė jį, mes iš tikrųjų pradėjome apie jį rimtai galvoti ir jinai buvo parašęs gal netgi dar du scenarius prieš tai, kuriuos mes taip konstruktyviai kritikavom. Uh-huh. Ir tada Mija parašė šitą trečią. Aš čia esu realiai vėlgi atlikėjęs personažas. Man taip. Tas labai patiko ir surezonavau, nes realiai tas atlikėjo personažo visas dalykas, jisai mane, žinai, man tai svarbu, nes tai mane seka nuo, aš realiai visą gyvenimą esu personažas, atlikėjas. Ir kartais atrodo, kad lyg dvejinasi man, ir lyg taip. Du aš ir esu. Taip. Tomas ir tada tas taip. Atlikėjas kitas. Tai vat čia kažkoks toks yra, kadangi gabalas yra liūdnas, jis yra apie atsiprašymą, tas gal personažas, jis pasirinkęs tokią formą, kuri kaip ir yra ta kaukė, aš esu atlikėjęs, aš su kaukė, bet aš labai noriu pasakyti atvirus dalykus, rimtus dalykus. Taip. O ta mergina, kuri sėdi, nu jo, jinai nesitiki gal tokio atsiprašymo, kokio aš jį padarau. Ir šiaip, jo, faina, žiauriai įdomu būti kitokių personažų, kitam amploje yra. Bet tai geras, tavo visas būsimas albumas yra, kad tu save tarsi truputėlį analizuoji, ar ne? Kažkiek taip, taip, vis tiek nori tu to, ar ne? Į save iš šono žiūri ir analizuoji. Visiškai. Su Fingalik paskutiniu EP, kurį aš išleidau, kuris vadinasi Ego, realiai aš ten save analizavau, bet mano muzikinė forma pasirinkta buvo labai tokia užvelta, taip. Nes aš ten tik tai buvau be pradedas lysti į tą pop muziką ir repą, bet vis dar lyg mane sekė tą Fingalik elektroniką ir gavosi toks hybridas, kuris iš tikrųjų nei man galų gale patiko, nei kažkam patiko, jis nieko nepadarė, žinai. Bet aš ten jau pradėjau analizuoti save, aš ten rašiau tekstus apie savęs analizavimą. Ir tada buvo Pick Up Line, kuris buvo labai paprastas albumas su emocijom. Ir dabar aš lyg vėl grįžtu prie to, kas man iš tikrųjų yra forma labai susijungti su žmogum, nes manau, kad žiūrėti į save per savo prizmę vis tiek su tavim susijungia ir tavo klausytojas ir labai daug dalykų. Man buvo labai svarbus momentas, kaip po šventos ramybės po manęs daugiau tai nieko parašė, ten žmonės fainai, kad jie pafilino tą jausmą, tą emociją, bet po šventos ramybės, kur tekstas grinai šneka apie žmonių tipą, net apie žmonės, kurie truputėlį yra introvertai, kurie turi šitas dienas, kur yra sunku su savim, kur sunku valdyti savo emocijas, kur sunku išeiti, sunku pažiūrėti žmonėms į akis. Ir man pradėjo rašyti žmonės, kurie jaučiasi taip. Jūs relatino, ne? Aš negaliu patikėti, kad muzika turi šitą galę. Aha. Ir man vis tai primena kiti žmonės. Ir vat būtent tokiam albume nagrinėjant labai konkrečias emocijas, ne džiaugsmą, ne liūdesį, bet tokias labai nišinės emocijas, kurių, man atrodo, trūksta, nišinio emocinio analizavimo trūksta lietuviškų muzikų bendrai. Taip, taip, taip. Žinai, viskas yra tik ten meilė arba tūsas. Taip, ir vat analizuojant tas nišinės, tada su žmogum susijungi dar artimiau. Tiesiogiai. Jo, tiesiogiai. Ir giliau. Jo. Taip, taip, taip. Gerai, padarom pirmą pertrauką. Aš, mylėms žiūrovams, pasiūlysiu paklausyti ir pasižiūrėti būtent ką tik aptarto manęs daugiau vaizdo klipo. Ir mes grįšim po jo ir dabar jau norėsiu sužinoti, koks yra Frifinga muzikinis skonis, kaip jis klausosi muzikos. Tai būtinai tą netrukus padarysim, to grįšim. Kas tam maiša, kas tam rašulyje, viską nešu, ko toliau
nes matyti pasislepia šešėlis savo mintyse. Nežinosiu, koks tavo ID, ką dabar veiki, kas iš tikrųjų esi. Noriu miegoti po tavo grindim, nes lavo nuklodo rado to vinėjo. Lempa, kodėl susitikus, aš noriu iš gėdus numėjau. Taip blogai nepriėjau. Pasikeisti nebebandau. Jau neišeina nukristi žemiau. Neįsileisi manęs daugiau. Neįsileisi manęs daugiau. Pasikeisti nebebandau. Jau neišeina nukristi žemiau. Neįsileisi manęs daugiau. Neįsileisi manęs daugiau. Viskas gerai, noriu tau pasigėti. Čia ką galėtum kasdien prisiminti. Su savo drauge mane supažininkė. Pulki mane, kol aš ginsiuosi. Į kilpą įlindau. Į lūpą patekau. Ant greblio užlipau. Kas kartą vis sunkiau. Pasikeisti nebebandau. Neišeina nukristi žemiau. Neįsileisi manęs daugiau. Neįsileisi manęs daugiau. Pasikeisti nebebandau. Jau neišeina nukristi žemiau. Neįsileisi manęs daugiau. Neįsileisi manęs daugiau. Pasikeisti nebebandau. Jau neišeina nukristi žemiau. Neįsileisi manęs daugiau. Neįsileisi manęs daugiau. Pasikeisti nebebandau. Jau neišeina nukristi žemiau. Neįsileisi manęs daugiau. Neįsileisi manęs daugiau. Pasikeisti. Grįžtam po puikaus Frifinga kūrinio Manęs daugiau, puikaus ir kūrinio, ir puikaus vaizdo klipo, sakyčiau, puiki harmonija vaizdo ir garso. Ačiū tau už tokį puikų darbą. Ačiū mi už klipą. Ir mes grįžtam čia į mūsų gražiausią studiją Lietuvoje, kurioje šnekučiuojamės su Frifinga, laidoje muzikos salė ekrane, aš Loranas Vaitkus, ir dabar jau kaip tampa gražia tradicija, mes susipažįstam, žinai, su svečių muzikiniu skoniu, ką jie klausosi namuose, ko jie klausosi, kodėl jie to klausosi. Gal tu visų pirma man papasako, kaip tu apskritai klausai muzikos ir kaip tu jos atrandi? Koks tavo būdas? Kažkaip labai daug naujos muzikos gaunu pasiūlymų, čia kalbant dabar apie užsienietišką muziką, labai daug pasiūlymų gaunu iš YouTube'o, kadangi jis veikia pagal tavo algoritmus kažkokius, tai kartais iš Spotify'aus, bet didžiausias ir įdomiausias būdas tai yra klausyti savo draugų, kaip jie groja, pavyzdžiui, didžisetus arba miksuose. Mm-hmm. Labai, labai, labai daug muzikos gaunu iš internetinio radio NTS, kur būna ir treklistai sudėti. Ir tiesiog iš treklisto, ar nesu klausydamas laidas. Mhm. Jo. Ir iš tikrųjų, jo, reikia įdėti darbo, domėtis ir tada ir gaunu tą. Tiesiog ir verta realiai domėtis, tada tu pajauti, kad atrandi kažkokį naują albumą. Bet tai tu pakankamai giliai, nes žinai, dabar yra labai patogu įsijungi Spotify ir tau ten pasisiūlo dainas. O tu vis dar normaliai neriai tai ir ieškai iš skirtingų šaltinių. Ar ne? Realiai Spotify'is nepasiūlys to, gali pasiūlyti tikrai prakuruoti NTS laidos ten ar playlistai. Tai aš tą žinodamas ten labiausiai iš ten, man atrodo, ir muto muziką. Bet lietuviška muzika... Va, kaip lietuviška. Bet tu, dar mano klausimas, atsiprašau, kad pertrauksiu.
Bet tu ir padidžėjaujai, tau irgi, tu, tai yra susijęs su tuo, kad tu ruošiesi ir grojimams, ar ne? Ar... Jo, jo, tai kai aš ruošiuosi grojimams, tada būna didžiausias tas jau toks naršymas. Bet gal būna laikotarpiai, kai aš klausau vienokios muzikos, kitokios muzikos. O ar skiriasi, aš žinau iš patirties, kad skiriasi, bet pasakykim žiūrovom, kaip skiriasi paieška muzikos, kai tu ją atsirenki klausimui ir kai tu atsirenki didžėjavimui? Man atrodo, kad žinant, ką tu grosi, tu labai atsirenki maždaug, kaip gali pasisukti vakarėlis ir ko tau gali reikėti. Aš dažniausiai, aš prisirenku šokio muzikos kažkokios naujos. Aš dabar būtent į savo šokio muzikos playlistus dedu daug lietuviškos 90-ųjų šokio muzikos, kas man yra realiai... Kokį išskirtum kūrinį? Va, tu paskutiniu metu, ką groja iš 90-ųjų? Vienas geriausių pastaruoju metu man yra Ivos daina Vėjas ant tokio Eurodance beato, kur aš grojau savo draugės sesers vestuvėse ir kažkuriuo metu pradėjau jaus, kad jau šiek tiek žmonės pavargo ir tada įjungiau, pradėjau jungti lietuviškus tuos šokių gabalus, antra pavara, antras kepavimas ir tada aš gavau šiems metams pasiūlymą groti vestuvėse. Iš tų pačių, iš to iš svečių. Galvau, kad ta pati pora susprendė susituok dar kartą, nes taip gerai sugroja. Ai, ne, va, tai svečiai išgirdo ir sakė, būtinai turėjo. Jo, ir sako, lietuviškas muzikos playlistą, prašau. Tai mane dabar veža, ten iš tikrųjų yra jėga. Ką, pakartuoti LT dar ieškau, nes ten realiai įsijungi žanrą, ten tokių žanrų yra visokių gerų. Tasme, ten pagal klasifikaciją žanrų, yra daugiau žanrų negu ten bet kur, Spotify ir ten, taip, žinai, tai tas labai įdomu, labai jokinga. Bet arba jo, arba per draugus, Viperis man iš tikrųjų daug parodo muzikos, numeta kažkokį lietuvišką atlikėją, kurio aš galbūt negirdėjau, kuris visiškai, taip. Bet pasirodo, mes su juo buvom bendravę kažkada, jis ten paklausė, paklausyk gabalą, pasakyk, ką manai. Ir va, po truputėlį atsirana daugiau tos lietuviškos muzikos ir jinai natūraliai įplaukia į tavo... Tavo grojaraštį. Gerai, tai paklausom gal vieną kūrinį. Aš labai džiaugiuosi, kad mes pagaliau studijoje ir turim tokią galimybę pasiklausyti, ką tu atrinkai. Kas čia per dalykėlį. Pradėkim nuo senienos, nuo Vaivorykštės kūrinio. Krenta, Meilės žvaigždė. Jo, Meilės žvaigždė. Kodėl toks kūrinys, kodėl toks pasirinkimas, norint atspindėti, čia tavo klausoma muzika, ar ne? Jo, realiai aš šitos dainos ir Vaivorykštės neišleidžiu. Ne, taip, 85 metų albumas, kur aš kažkaip netyčia jį įbėgau, ieškodamas kitos muzikos, realiai. Ir įbėgau į tą folderį ir aš jį dabar tada jį turėjau, įsidėjau, pradėjau klausyti mašinoje. Ir aš supratau, kad teksto prasme, muzikos prasme, aš galvoju, wow, čia aukščiausios formos. Ir aš rodau tėvams ir galvoju, jie žino. Sako, ne, nieko nežinom. O ten gabalai apie Žalgirį, futbolo komandą Žalgirį, ten skrenda kamuolys ir ten šita Meilės žvaigždė apie šokius. Tasme, ir tada man tėvai sako, bet tai hiperbolė geriau šitą padarė. Tasme, čia realiai hiperbolės klonas. Ir aš sėdžiu ir galvoju, man čia toks didelis atradimas, o jiems, vis tiek, jo, hiperbolė yra tipo, geriau, ta, numeris vienas. Taip. Ir jo, hiperbolė, aš dabar irgi mes daug... vadovaujamės, dabar dirbdami prie kitos muzikos, man hiperbolės sintezatoriai žiauriai patinka, man ta šiluma visa. Bet atrasti vat, gerą lietuvišką seną dainą, nežinau, man yra 20 kartų smagiau negu naują lietuvišką dainą. Aš to visiškai pritarsiu, man asmeniškai irgi visiškai yra taip pat, kai aš atrandu iš senosis estrados kažką. Yeah. Ir jeigu taip suskamba taip gerai, šiai dienai tinkančio būna taip, wow. Va, va, žinai, kai suskamba, kad šiai dienai tinka, kad tasme, muzika nepaseno, jos kaip tik jinai tampa vėl aktuali. Taip. Nu tai labai fainai su Vaivorykšte. Aš kiek žinau, Vaivorykšte yra grupė iš Panevėžio. Ir jeigu aš neklystu vienu metu, žinok, jie savo karjerą pradėjo Kastytis Kerbedis. Kažką tokio girdėjau, bet ačiū tavo Loranai, kad jis pasinomėjo. Gerai, dar vienas atlikėjas tavo grojaraštyje. Čia mes klausom tai, kad tu klausaisi namuose ar kažkur keliaudamas, tai nėra tavo vakarėlių muzika, kur tu ruošiesi. Ne, Baltoji rožė nėra, bet ir jo, man atrodo, kad skirtingai šitie gabalai aš jau klausau.
Pijaus Džiugo Meižio Baltoji Rožė, prie kurio aš didžiuojuosi, kad galėjau prisidėti irgi grojau pianinu šitam kūrinį. Yra iš jo albumo Geografinės būsenos, kurį jis išleido visiškai neseniai, kuris yra, nu, toks albumas. Aš turiu kasetę mašiną ir mano mašina groja dar kasetės. Ir aš jo ilgą laiką sukau ir klausiau, ir Pijus yra mano draugas, bet tai yra geriausias jo muzikinis darbas, kuris pagaliau visiškai išplaukė iš jo ta kūryba ir šitie kūriniai, ir jie visi yra pavadinti kažkokiam Lietuvos, nu, realiai geografiniam kažkokiam lokacijom. Ten. Aš žiauriai visiems rekomenduoju paklausyti Pijaus Džiugo Meižio Geografinių būsenų. Geografinės būsenos, ar ne, albumas, labai puiku. Dar tu turi atsinešęs Monikazės kūrinį Don't Hide. Aha, jis dabar žiauriai garsiai turėtų. Pabandom, išaunam. Bet jo, aš nustebau, kad aš žinojau ją, kad jinai yra, bet aš nebuvau normaliai klausęs, žinai. Ir kai aš paklausiau... Aš tau noriu iškart pasakyti, Monikazė gabalai klausant per kolonėlės ir Monikazė gabalai gyvai klausant. Tasme, ačiū Dievui, kad dar yra tokių patirčių, kur tu nueini į koncertą ir tave pasodinant atlikė. Vaipris sako, ar ten Vaipris, Lukas, mūsų vieno žodžio komanda sako, Monikazė koncertas, varom į ten kažkokį barą. Nemokamas koncertas, tavsme. Mes nuvarėm ir plešė per visą kambarį, plešė energiją, tokia žvėriška energija, tie sintezatoriai, jinai pati groja ir pati dar dainuoja ant viršaus. Aš pasijutau, Loranai, taip, kaip aš jausdavaus, kai buvo elektroninių Lietuvos festivalių laikai, kai lietuviai, žinai, kai tas visas garsas, ta kažkokia inovatyvumas, elektroninė muzika, kai buvo savo auksiniam amžiui. Ir Monikazė yra viena iš tų atlikėjų, kur vėl man sužadino kažkokį tai romantiką tos tokios žiaurios elektroninės muzikos. Aštrios elektroninės muzikos. Jo, jo. Ir aš dar atkreipsiu dėmesį, kad kol kas tai mes klausom visi buvo Lietuvos atlikėjai, kas reikia atkreipti dėmesį, nes aš kartais, kai klausiau šitą sąrašą dainų prieš ateinančią, tai pagalvodavai, gal ar tikrai lietuviai, žinai, tai man dėl šito labai džiugu, nes kur tu jau sudvėjoji, ar čia palauk iš kokios šios šalies, ai čia palauk iš Lietuvos, žinai, man šitas labai patiko jausmas, kai aš perklausiau tavo atrinktus kūrinius. Dar vienas reperis. Jo. Erkė, ar ne? Reperis Erkė, kurio labai nereperišą gabalą aš įsirinkau esinešt. Bet jis labai naujas dar pakankamai. Jo, naujas. Ir aš žiauriai džiaugiuosi, kad Erkė eksperimentuoja su žanru. Tai aš met, lygiai, vat, būtent tai, ką aš ir gerbiu labai ir noriu, kad daugiau atlikėjų darytų. Tai... Kas yra gražu, dar aš papildysiu, jeigu galiu tave papildyti, jisai kaip ir tuo pačiu juda į priekį ir tobulėja, ne, jis stovi vienoje vietoje, kas yra labai žabu, kai eksperimentuoja, žinai, su žandru. Jis ir taip buvo vienas tokių iškalbingiausių ir ritmiškiausių tokių lietuvių lyricistų reperių iš naujos kartos, bet tasme, žaisi naujais žandrais su gitara, ten su instrumentais, čia labai geras, labai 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 geri žingsniai į priekį repui. Jis pasikeikė labai, tai dėl to noriu, kad neįpultų labai keksmažodžiai. Jis dar PG-13. Nu, mes bandom vis tiek platesnėje auditorijoje. Ne naktį transliuosim dainą, dainą sakau laidą, o ryte. Dar vienas atlikėjas, Palm Boy. Jo, Palm Boy featuring White Cat, kas yra... White Cat yra irgi reperis. Gal labiau ir Palm Boy, ir White Cat norėčiau net vadinti reperiais, tai tiesiog... Atlikėjai, muzikantai, jie irgi su įvairiais žanrais eksperimentuoja, o Palm Boy ką tik išleido 6 kūrinių EP, kurį galima irgi pasiekti SoundCloud ir visur. Ir jie rašo angliškai, šitas gabalas yra angliškai ir Palm Boy visas EP yra angliškai. Ir man įdomus tas, aš atrinkinėdamas kūrinius šitam pasiklausymui mūsų, labai daug atlikėjų, lietuvių, kurie iš tikrųjų daro aukščiausios prabos muziką, jie rašo angliškai tą muziką. Ir man ta muzika labai patinka, ir aš kartais su tais atlikėjais diskutuoju, parašytum lietuvišką gabalą, o galim pabandyti parašyti lietuvišką gabalą. Kai kurie iš jų sako, nu jo, nu priklauso, tas mes, žinai, koks gabalas. O kiti sako, aš varysiu angliškai tol, kol pasieksiu viską, arba prarasiu viską. Ir Palm Boy yra vienas iš tų atlikėjų, kur kol viską, kol pasieks savo tikslą, pasieks viršų, tol jisai rašys angliškai. Ja. O jūs ir kartu įrašinėjot vieną kūrinį? Ja, mes turim bendrą kūrinį, vadinasi Coronian Lagoon, apie kuršių neriją, realiai. O jisai yra iš Pajūrio? Ne, jis yra iš Elektrėnų,
Bet jį, kaip ir turbūt labai daugelis žmonių, ten Nida ir Kuršių Nerija labai inspiruoja. Šventa vieta. Šventa vieta. Gerai, pasiklausom dar vieno kūrinio, kurį atsinešėjai. Kas čia per projektas, per atlikėją, ar ne? Jo, Arif, atlikėja, jauna atlikėja iš Klaipėdos. Ir jos produceris, kuris produsavo šitą instrumentalą Judra, jie iš tikrųjų, mano galvo, jie veda Klaipėdos sceną, Klaipėdos kažkokį tai garsą į priekį. Ir aš žiauriai laukiu, labai noriu, kad jie tos muzikos leistų, kad jie rašytų. Judra dabar visai neseniai išleido gabalą su Ruta Moore. Tai jisai gana toks įvairus gali būti produceris, o Arif yra R&B atlikėja su žiauriai gerų balsų, labai fainai dainuojant ir labai turinti potencialą. Ir žinau, kad greitų metų išleis kūrinių ir su kitais atlikėjais. Noriu, kad žmonės atkreiptų dėmesį ne tik tai į ten Vilniaus kažkokius tai reperius, R&B dainuotojus atlikėjus, bet jo, kad Klaipėda, Kaunas, netgi mažesni miesteliai irgi, jie turi po vieną du atlikėjus, ar netgi gal šiuo atveju kažkokia tai komanda, scena, kuri ją atkreipus dėmesį, jai davus šiek tiek palaikymo, jinai gali plėstis. Mes ką galim geriausiai padaryti, klausyti jų, ir papasakoti žiūrovams. O tai kaip jūs, man įdomu, kaip jūs atrandat vienas kitą, kaip jūs sužinojai, kad yra, pavyzdžiui, Klaipėdoj, Kaune, tokių atlikėjų, jūs kažkaip bendraujat, susirašot, ar jūs yra kažkokia bendruomenė, nežinau, pokalbių kambarys, kur jūs susibūrėt? Didelė privilegija galbūt yra būt šiek tiek daugiau žinomam, nežinau, kaip atsargiai formuluoju šitą, bet kad ir formuoti savo įvaizdį taip, kad realiai aš manau, kad aš netrodau nepasiekiamas, tai labai daug žmonių parašo, labai natūraliai parašo, labas, gali paklausyti, ar labas, mano toks vardas, aš darau muziką. Ir realiai visiems stengiuosi atrašyti, patart, paklausyti, dažniausiai tai vieni kitus atrandam. Dar kartais būna, kad kažkas kažką išleidžia, tau parodo ir tu negali patikėti vėlgi, kad ten lietuvis. Šitą atlikėją rašosi R.E.V. Paklausykite ją. Būtinai. Fantastika. Aš labai džiaugiuosi dėl visos apskritai jūsų tos bendruomenės, vadinkim, judėjimo į priekį, nes akivaizdu, vienas po kito atlikėjai atsiranda ir tai tik mūsų stumia lietuvišką muziką į priekį, kas yra fantastika. Aš labai džiaugiuosi dėl to. Dar paskutinį dalyką, R.E.V. grojo mano Pick Up Line pristatymo koncerte Vilniui, jinai apšildė Free Finger ir tada supratau, kad wow, taigi šitie atlikėjai, juos irgi per koncertus, taip pat kaip su Mani Kaze, juos reikia per koncertus atrasti. Ir aš labai tikiuosi, kad festivaliai, kažkokie koncerto organizatoriai duos šansą. Aišku, reikia turėti programą, reikia žinai, vis tiek padaryti įdirbį. Taip. Bet aš atsimenu, kaip man lengvai kai kurie festivaliai ir renginiai leido, kai aš buvau jaunas, taip. Kaip jie man leido ir kiek man tai davė. Aš dabar nebūčiau čia, jeigu kažkas nebūtų patikėjęs, kad kai man buvo 18, aš galiu pabandyti ant scenos. Ir ten man lūždavo kompas, lūždavo programa Monday Jazz'ų vakarelėje, kur Lone apšildau, viskas nukrežina, nes aš blogai viską pasidaręs, žinai. Taip. Bet aš gavau tą progą ir aš iš jos mokiausi ir judėjau į priekį. Tai koncertai yra žiauriai svarbu. Tai palaikykite Lietuvos atlikėjus, eikite jų koncertus. Ir aš apskritai dar džiaugiuosi, kad pavyzdžiui, jau į platformas kelia ir tokie jauni atlikėjai, nes aš visus radau iš pasiklausimo platformų, žinai, kūrinius, tai reiškia, nesunku pasiekti žmonės, reikia tą išnaudoti, ypatingai išnaudoti, leisti, kad tavo muzika pasiektų žmonės kuo paprasčiau, ar ne? Tai manau tiek, sužinojom tikrai nemažai apie tave, man labai faina su tavim buvo pasisėdėti čia šitoj nuostabioj studijoje ir tiek sužinoti, kokią tu muziką klausaisi laisvalaikiu, tiek sužinoti, kaip apskritai tau sekasi ir lauksim tavo koncerto. Aš labai dėkingas, kad užsukai ir aš tikiuosi,
Aš tikiuosi, kad į studiją dar sugrįši ir mes kažką gal čia kokį. Kažkokį džemuką sutepsi man sviestą su džemuku ir kažką tokio. Tai ačiū tau labai. Ačiū tau. O žiūrovams pasakysiu, kad jūs ką tik matėt laidą Muzikos salė ekrane. Jinai vyksta kiekvieną ketvirtadienį, 11 valandą per 15 min. Pasimatysim kitą ketvirtadienį, ką čia daugiau besakyti. Ačiū jums, kad žiūrėjote. Iki.